Sveiki, bičiuliai. Sveiki, gyvi. Labas rytas, turbūt daugumai. Nu ką, antroji spalvė užpildyta. Tai ačiū jums, ačiū, kad palaikot, sekat, prenumeruojat. Viskas, tai rytoj keliaus šita trispalvė ant Taranakio. Tikiuosi, oras bus geras, taip kaip ir rodo prognozė, ir galėsim iškelt trispalvę. Jo, visus išrinkau. Ir ką, liks trečioji trispalvė, kurią reikės pakabinti arba įsmeigti, priklausys pagal situaciją šiauriausime kelionės taške. Tuo aprodysiu. Lietokas internetas. Taip, čia mano visas maršrutas yra. Tai čia jau tiek. Dabar čia esu, tiek jau apkeliavau. 6200 maždaug, ir dabar jo, po ugnikalnio keliausiu link kito ugnikalnio, Ropehu, tai jį irgi kopsiu, reikės dar pasižiūrėti, iš kur geriausia kopti, ir tada pradėsiu dar tokį ratuką aplinkui ežerą. Didžiausias ežeras Zelandijoje tapo. Ir tada toliau kilsiu aukštyn, šiaurę, kol pasieksiu taip vadinamą Spirit Tree, sielos medį. Tai kažkur šitoj vietoj, manau, pavyks man ar pakabint, ar įsmeigti irgi štai va šią trečią trispalvę, kurios dabar rašysiu jūsų vardus. Ir tada po Spirit Tree grįžinėsiu atgal iki Mangavai, iš kur ir pradėjau kelionę. Tai taip, iki čia. Tai dar tokį gabaliuką pasileisiu žemiau. Tai vat, toksai planas. Ir oras visai gražus. Taisosi. Galvoju penktą, gal net pusę penkių bandyti rytoj ryte išminti, kad kuo anksčiau atsidurti prie ugnikalnio. Tai rytoj gausis, kad nuo pat vandens lygio pakilsiu iki 2,5 km aukščio. Tik tais, kad startas, kur paliksiu dviratį, yra apie 1200. Kažkas tokio. Tai va tiek metrų. Nu, apie 1000 metrų sukilsiu dviračiu, o likusius metrus jau sukilsiu savo kojom, be dviračio. Kaip ir toks planas. Šiandien dar galiu biškį atsipūst, pagulinėt, pavalgyt, pasigamint valgyt. Ir rytoj bus geras krūvis kojom, reikės išgyvent. Pagalvojau, reikia biškį nusipirkt maisto. Bet tik pusryčiam ir tiek, kiek reikės ugnikalniui. Daugiau papildomai nepirksiu, kad tiesiog su lengvesniam tašėm minti į kitos aikštelės tą 1000 metrų sukilimą. Palmė čia gyvena. Kaip kokia Miami. Nu, grinai, palmės. Po ugnikalnio tiesiog visas kelias eis žemyn. Ilga atkarpa. Nusileidimas. Ir tada patiesumą iki miestelio, kitą jau. Tada ten galėsiu dasipirkti maisto. Tai kaip ir nėra labai poreikio dabar čia užsipirkti ir pilnom tašėm puškuoti į tą kalniuką. Minimaliai bandelių, batonėlių. Truputį energijos, kad palaikyti ugnikalnį užkopti ir viskas. Nes šiandien turiu ankstį miegot, nes vis tiek reikės keltis apie ketvirtą. Kaip grybaut, tas pats. Bet dar jau duliukas neima. Ar neims? Bet dar kol jau žiūriu, yra muziejus, tai galvau užsuksiu. Nemokamas. Pasižiūrėt, kas gero.
Tai va, anksčiau augo štai va tokie moa paukščiai Zelandijoje, kurių aukštis 3 metrai. Aišku, jie buvo medžiojami, bet ir patys žmonės nuo jų nukentėdavo, nes įsiduokia toks paukštis. Nu, jis daug ką gali padaryti, ypatingai mažam vaikui. Tai kai pirmieji žmonės atkeliavo į Zelandiją, būtent štai va tokius paukščius rado klykiančius miškuose. Bet su laiku išnyko dėl kirtamų miškų, ir nes juos taip pat medžioja žmonės. Tai prieš maždaug 400-500 metų jų jau nebeliko žemėj. Išnaikino patys žmonės. Ir va čia įdomus faktas apie Lietuvą ir patį Taranakį. Tai pačios viršūnės 8000 mm per metus iškrenta. O kur aš esu? Čionais. Čionais tas Plymouthas miestas. Tai miestas tik tais iškrenta apie 1500. Tai matot, koks yra didžiulis skirtumas, nors atstumas tik tais 30 km. Bet orai visai kitokie. Todėl sudėtingai Taranakį įkopti gerų oro. Nu ir kaip čia teigia, Taranakis buvo išsiveržęs prieš 250 metų. Ir labai prognozuoja, kad jisai vėl išsiverš. Tik tai jis dar neaišku kada. Čia va žiūri seisminį judėjimą pas jį. Seka. Being prepared. Nu, svarbu, kad rytoj neišsiverštų. Bus visai gerai. Čia kaip visą laiką paukštukai, pingvinukai. Šitos vienos rečiausių pelėdų, papūgų. Zelandija auga, tik tais vienoje vietoj. Ar įdomus faktas, kad iš tiesų šita vietovė toliau skęsta. Anksčiau šita visa riba buvo žemė. Ir dabartinė žemė yra šita balta punktyrinė linija. Po truputį vandens lygis kyla. Arba salas kesta. Nežinau, kaip traktuoti tinkamiau. Na, aišku, čia jau 70 milijonų metų atgal tas buvo. Bet toliau procesas tęsiasi. Įdomu muziejui buvo paskaityti, kaip šitą New Plymouthą buvo kviečiami anglai ir jiems čia žadėjo ir turtus ir gerai apmokama žodžių darbą, visas sąlygas. Ir kai 1840-aisiais, va tais va metais, čia atplaukė pirmieji laivai, pamatė žodžių džiunglės ir savo laiškuose rašydavo: sėdžiu ant kranto, priešais mane vandenynas, už manęs miškai ir džiunglės. Ir žodžiu, jo, pradžia buvo sunki. Hi. Yeah. Do you have a vlogging channel? Yeah. What's your name? Otis. Oh, air. Hi. Aš įsivaizduoju, tai man net biški tų anglų gaila buvo. Atvarė. Ten gal pirmieji 4-5 laivai. Pakankamai dideli, nedideli. Ir bum. Ten kažkoks buvo kaip centras, pastatėlis, bet realiai. Realiai čia dabar, kur vaikštų, tai jo, buvo gilios džiunglės ir dar maoriai, kurių čia na, žemės, tai ir ta trintis su maoriais buvo ir realiai mėgoja ant žemės arba kažkokiai ten visiškai daržiniai ir nežinai ką daryti. Tai va, tokia ta naujoji žemė. Taip atrodė prieš mažiau nei 200 metų. Matosi, kad lyjo regione, tai visai nemažai pasidengė, na, biškį pasidengė sniegu viršūnė. Dar per rytoj jau čia aptirps, nes lyti jau nebeturės lyti, o pliusas tai bus tenais viršui. Jeigu rytoj tai bus, tai bus žiauriai gerai. O dėl ko ant Taranakio dažniausiai tie debesis taip stovi, nes ateina
vėjo srautas nuo Tasmanijos jūros arba ateina srautas nuo šiaurės. Ir kadangi čionais šitas miestas New Plymouth'as toksai yra kaip išsikišęs truputį iš Zelandijos ir toks atviras, tai tie visi debesys ir vėjai kliudo tą ugnikalnį. Ir tada gaunas, kad tie debesys ir stovi aplink jį ant jo ir ten žiauri daug kritulių iškrenta. Tai vat, dėl to tenais ir 200, kaip ten sakė, 250 dienų maždaug per metus lyja ant Aranakio. Tai grubiai turi 100 dienų, gerą 100 dienų turi per metus, kad įkopti be debesų. Ir tai, kad nelyja, tai nereiškia, kad nedebesuota. Tikrai sudėtinga. Sudėtinga išlaukti, užtaikyti. Ir nors ir pats ugnikalnis traktuojamas kaip toksai vienos dienos nelengvas žygis. Nu, man bus toksai geras testas pasižiūrėti, kiek šitas ugnikalnis skiriasi nuo Čilės ugnikalnių. Ten įkopiau 12 ugnikalnių. Jo, 12. Tai visi jie buvo irgi tikrai nelengvi. Vieni lengvesni, kiti sunkesni, bet vis tiek bendrai paėmus nėra lengva kopti. Tai vat bus įdomu palyginti, kaip Taranakis jų lygmenį, kaip yra. Nu ką, reikės eiti po truputį licėtis. Jo, per Garminą įsikėliau žemėlapį. Tai dabar viskas yra sukelta gražiai. Ir štai va čia. Iki čia turėsiu atminti. Ir jau galėsiu raudoną liniją sekti iki pat viršūnės. Iki pat čia. Tai kaip ir gerai. Dabar matysiu visą treką. Problemų turėtų kaip ir nebūt. Laukia tik tais 3 valandėlės iki čia atminti. Viskas. Privalgiau, prigėriau arbatų. Kaip ir normaliai pasistiprinau. Galiu eit miegot. Ir į tanksti keltis. Ačiū, kad žiūrėjot ir sutiksime, tikiuosi rytoj ant ugnikalnio viršūnės. Let's go!